Ar balsą neturiu. Dainuoju, kaip aš sakau, visi juokiasi iš manęs, į žarną eina viskas. Pas mane yra ir sinusitas, ir bronchitas, ir stemplės uždegimas. Vienu žodžiu, viskas viename, ko aš neturėjau niekada. Kaip aš dainuoju, iš tikrųjų, vat išeini į sceną, ar ne, ir vyksta kažkoks stebuklas. Tavyje atsiranda beproto daug jėgų. Daina neišimtis, ar ne, tai irgi apie išsiskirimą, tai kad vyras palieka moterį, moteris ir sako, nu reik velniop, nu ir nereikalingas tu man. Ir aš susirasiu kitą. Aišku, aš visą laiką sakau, jeigu nepatiks, galit nebalsuot, bet jeigu patiks, mano daina įkris jums į širdies gelmes, jūs pajausit tai, ką aš noriu pertikti, ką aš noriu pasakyti, tai aš labai prašyčiau prabalsuoti. I will treasure the best thing about you. I'll erase the rest and I'll go through. Aiste, sveikinu, atlikus šį kūrinį. Aš nesuprasiu, aš sergu taip pat. Lygiai taip pat girdit, neištariu visiškai. Nesuprasit, nes nedainuoja. A, supratau. Jūs tik vedat, vedėjas. Taip, aš vedėjas. O jums buvo sunku dainuoti? Sunku, nesunku. Reikia. Reikia. Aha, na, va štai toks požiūris. Aiste yra kaip kareivis, kuris užsibrėžė tikslą. Moteris yra, aš visą laiką sakau, stiprioji lytis. Stiprioji lytis. Ir Aistė buvo paskutinioji šį vakarą atlikusi savo kūrinio komisiją. Suprantu, šiandien išklausėte tikrai nemažai dainų, bet apie kiekvieną turi savo nuomonę. Ramūnai, jums žodis.
Pirmiausia, Aiste, vėlgi sveika sugrįžus. Aš labai džiaugiuosi, kad tu dar sėki bandai savo jėgas Eurovizijos atrankoje ir turi atkaklumo ir noro patekti į tą konkursą. Ir kai mes su tavim kalbėjomės prieš mėnesį, tu sakei, aš dalyvausiu tik tada, jeigu turėsiu tokį patį stiprų kūrinį, koks buvo Melancholia. Tai buvo daina, su kuria tu per plauką neišvykai į Euroviziją. Ir man atrodo, kad tu tokį kūrinį turi šį vakarą. Ir aš pasakysiu tik tai tiek, jeigu Aistė šiandien serga, aš suprantu, kad jie serga, tai man eina širpuliukai per nugarą pagalvojus, kaip jinai šitą dainą sudainuotų, neturėdama jokių sveikatos problemų, jokios temperatūros ir visa kita. Ir galiu pasakyti tik tiek, kad net ir sirgdama tu šitą kūrinį atlikai įspūdingai ir aš labai tikiuosi, kad žmonės, kurie balsuos, įvertins tai, kaip šis kūrinys gali skambėti, kai Aistė jį dainuos pilna jėga. Buvo labai gražu, ačiū. Dariau Užkuraitį, ar jums kūnas pagaugais lakstė, ar sakysit? Absoliučiai, jau turbūt 3 šeštadienio vakarai. Kiekvienas turas yra baigiamas atlikėjų, kuris na iš anksto galima nuspėti, jeigu bus geras ir kol kas tai pasiteisino. Ar Donatas ir Rūta Šegalovaitė šiandieną viską baigė Aistė. Puikus pasirodymas. Iš tikrųjų, Aistė, man kaip ir Ramūnui džiugu tave ir vėl čia matyti. Smagu, kad tu esi ištikima ispaniškiams autoriams, matyti jau perkandai tą ir tiesiog tavyje pačioje yra to ispaniško kažkiek tai tos dvasios ir kraujo. Smagu, kad tu atlieki baladės, nes na, tu iš tikrųjų tas dramatiškas dainas darai iš tikrųjų gerai. Tai tavo yra stiprioji pusė. Gerai, kad tu tai pati supranti ir tai panaudoji. Na, iš tikrųjų, labai įspūdingas pasirodymas. Iš tikrųjų, net sunku patikėti, kad tu dabar nespecialiai prikimus taip šneki, o iš tikrųjų, kad tau yra tam tikros problemos, nes jeigu iš tikrųjų tu pagysi ir tą dainą atliksi, bus fantastika. Galbūt reiškia dar ateityje, galbūt dar galima pamastyti kažkaip tai apie patį pateikimą, ar reikia dar ko nors, gal nieko nereikia, gal iš tikrųjų tu tik viena stovi ir to užtenka ir už tavęs kažkas, tai reiškia ant tų ledų vizualizuoja, nežinau, tai galima pagalvoti, bet kad daina stipri, tai yra faktas, kad tu jį atlieki puikiai, irgi yra faktas. Ačiū tau. O jeigu taip liaupsinsit, aš sveiko kailio neišnešiu, man atrodo. Nomeda, ar jums teko dainuoti užkimusiai, su temperatūra, sloguojančiai, sergančiai? Šiandien Aistė įrodė, kad profesionalas kartais neprakalba, bet dainuoti gali puikiai. Šaunuolė Aistė. Manau, kad labai tiko daina, labai tiko jūsų balsui ir girdžiu, kaip tai skambės jau kitą kartą. Linkiu sėkmės. Ir Laima Lapkauskaitė, paskutinį braškės gabaliuką ant torto. Aistė, aš linkiu, kad jis įpildytų tavo svajonę ir kad ateitų toks laikas, kad tikrai užliptum į tą didžiąją Europos eurovizinę sceną. Ir tu šiandien mano favoritas, man ir daina geriausia, ir tu šiandien atlikėja geriausia, sėkmės tau. Gerbiami žiūrovai, jūs balsuojate ir jeigu sergate, sirkite taip kaip Aistė, arba sirkite už Aistę, nes tai yra labai pozityvus sirgimas ir tai net peršalimų nepavadinsi. Aistė, jūsų dar žodis žiūrovams, nes jie vis dar balsuoja. Mėlėjai, aš labai stengiausi, aš labai ruošiausi, aš sudėjau visą save, aš netgi sukūriau, prisidėjau prie kūrybos žodžių ir aš labai tikiu šią dainą. Ir jeigu jums patiko, aš labai labai kviečiu visus prabalsuoti. Ačiū. Aistės numeris yra 12. Trumpai numerį jūs puikiai žinote. Ačiū, Aistė, sėkmės. Jūs neįsivaizduot, ką reiškia, kaip neturi balso, negali kalbėti realiai ir turėjai dainuoti ir tau visai neblogai pavyksta tą padaryti. Aš dėl to komisija tave pripažino šį vakarą geriausiai pasirodžiusią. Yes. Tai kas bus, kai bus balsas, na, sveikas? Taip, tikrai, bus labai fainai.